varžybos po šventinio laikotarpio. Visi tikriausiai labai daug per stalo sėdėjo, todėl šiandien sunkiai sekėsi bėgioti. Na, o varžovai iš tikrųjų gal buvo labiau šiandien vertesni laimėti, didesnį norą rodė, daugiau kamuolių atkovojo, daugiau geresnių metimų pataikė, o mes tikriausiai per vėlai atsibūdom. Tai varžovus sveikinu ir tikiuosi atsigriebsim ateityje. Džiaugiuosi iškovoti pergalę, varžovai labai galingi iš tikrųjų. Nebuvo jų keletos, sakyčiau, netgi pagrindinių žaidėjų, o mes tai mėjom tik 6 taškų skirtumų. Tai manau, jeigu sekantį kartą susitiksim, bus kova daug rimtesnė ir varžovai bus stipresni. Bet labai džiaugiuosi dėl savo komandos. Taip pat neturėjom poros startinio penketo žaidėjų, tačiau sukovojom. Vienu metu gal buvom paleidę vadžias, bet padėjo mums sugrįžti į žaidimą. Tai, ką susitarėm, padarėm. Spaudimas gal, nežinau, nepavyko idealiai, kaip planavom, bet bent jau polime sužaidėm. Tai dėkui Lukas va pasijungė, Šilkauskas, patinta mumis gale. O šiaip tai, nežinau, truputį esu nelabai patenkintas teisėjų darbą, nes tos pražangos tokios, tai 50-51 pusę duoda, į kitą neduoda, tai nemanau, kad taip turėtų būti. Tai tiek varžovams sėkmės.